parinkau tokį vidutinį pasivaikščiojimą. Egilė labai bijo tamsos. Dabar tik tai reikia namo kažkaip nusigauti. Kaip iš siaubeko. Čia yra meškų. Net parašyta, vengti tamsos. Labas rytas, atsikėlėm apartamentuose su tokiu vaizdu. Vienintelis gal niuansas, kad nežinau, kad bus pirmas aukštas. Tai turim tokią terasą, turim mašiną, turim kalnus. Ir turim mūsų gyvenamąją zoną. Tokia vat maža, paprasta, tualetas, vonia, virtuvė ir svetainė. Nu ir mėgamasis, aišku. Toks vat mažiukas. Ir yra dar spa zona. Tai čia 3 naktys kainavo 200 eurų. Tai kaip už tokią kainą, tai visai gal ir nieko. Atsikėlėm, pavalgėm dabar ir mes keliausim kur? Neprisimam tiksliai pavadinimo vėl, bet prie... į kalną. Kuznice. Tik mes ne į Kasparovskį virh. Ne, šiandien su keltu nekilsim, šiandien vaikščiosim savo kojytę. Parinkau tokį vidutinį pasivaikščiojimą, pasakyčiau, galbūt taip. Šiaip atrodo, kad šitas trailas visai populiarus, turėtų būti visai gražių vaizdų. Vienas iš galutinių objektų, tai ežeras bus kažkoks, ne? Jo, bet nežinau, ar spėsim jį pasiekti, nes mes valandą vėliau išvarėm. Kaip visada. Jo, o tamsta tai dabar anksti. Tai nereikia apsigauti su šitų gražių orų. Ir tikrai nenorim užsilikti kažkur, kur tamsų šalta. Bet šiandien labai šilta. Rodo, diena bus plus 18. Net nereikia striukės. Bet tai gilia privertė pasiimti striukę. Taip, nes kad ir kaip būtų, mes slipsim kalno ir ten gali būti vėsiau ir gali būti šalta. Šalta. Lipam. Susimokėjom ką tik už įėjimą. Kainavo... Po 10 zlotų. Tai yra kiek čia? Po 2,50 euro? Neįsivaizduoju. Man atrodo. Kilam ir užkilam į turistišką tašką, kur yra pailsėjimo spotas, bet ten troba matosi, iš kurios pradėjom eiti. Nu, ne visiškai pradėjom, bet jau... Sustojom pailsėjus. Jo, jau pirmas buvo sustojimas toks po didelės įkalnės. Ir dabar kylam toliau į viršų. Einam? Palikai kuprinę. Nu, čia visai status kilimas, nes tokie laiptukai visą kelią realiai. Ir jie nėra, kad būtų maži. Kiek rodo pakilimą mūsų? 207 metrai. Pakilom 207. Bendras pakilimas. Šito tako yra, dabar neatsimenu, ar kilometras, ar pusantro kilometro. Išlindom iš medžių su tokiu vaizdu. O ne ten? Nežinau. Tu eik ten, aš einu čia. Pusė kelio iki trobelės, kur pasak Eigilės, turėtų būti kava ir maistas. Maisto turim, bet kavos noris. Nežinau, aš skaičiau, kad kažkur šitoj trasoj yra vieta, kur yra pavalgyt. Nežinau tiksliai kur. Pasiekėm trasų sankirtą pagal tą trasą, kur šiandien planavom. Tai mes turėtume užlipti čia, numaryti ten, pasivaikščiot ir grįžti per čia, bet abejo ar spėsim. Tai šiaip buvo šitoje vietoje, mums reikėtų pagalvoti, kur mes norim eiti. Tai dabar, manau, tą ir pasiplanuosim. Čia turim
Taip, va, valandai ten mes iš čia atėjom, kad ir kas čia. Ai, ir va, mes esam pusantro kilometro aukštį. O kur ten veda? O ten į apačią. A, irgi į apačią? Jo, jo, nu taip va. Šitas Ten, kur pradėjom. Ai, jo, Kuznice Piers. Kuznice Piers, bet kitoks. Čia patrojo gružus. O mes į Halą Gasieno, Gasienit. Nu dabar biškai netaip statu, ne? Jo, dabar atrodo, nu ir akmenų čia nėra, tai visai patogus šitas takas. Visur įdomiai latakai padaryti ant kelio, kad kai jeigu lyja, tai nuo kalnų vanduo tekėtų ne tą keliu, o tiesiog nutekėtų į šoną kažkur nuo šlaito. Trobeles, kurias labai norėjau pamatyti. Tai va, pamatėm. Tai va, man visas šitas vaizdas atrodo visiškai kaip iš pasakos, tokiais kalnais, saulyta, bela kaip graži diena ir trobelės. Love it. Dar vieną ženklą pasiekim, kuris rodo, grįžta atgal iki Kuznicės pusantros valandos. Esam kilometro 514 metrų aukštį ir mes iš tą turbūt Halą. Už 5 minučių kelio. Štai ir atvykom. Kur? Į trobą. Vieta, kur mes praleisim čia visą dieną eilėj. Ne, nemanau. Nu, tipo, žmonių daug, bet gal prasiskirsti jie kažkaip. Kad nebūtų tų tokių eilių. Yra žemėlapiai. Visi parodyti kur kas. Ką dar matai? Gražus fasadas, akmenuotas toks. Aha. Mačiau kažką, galima nakvoti kažkur. Gal ten. Nu, ir eilė yra nemaža. Pagal šitą info, tai čia ir gyvena. Aha. Maistas, tualetai ir recepcija, kambariai visur. Žinai, kas būtų cool išsileisti 2 dienų žygį ir nakvoti čia. Nu jo. Padarom taip? Dabar? Ne. Žiūrim meniu. 15-20 minučių laukimo laikus. Čia kam taip kol padarys. Ai. Nu jo. Scrambled egg. Kiaušinienė. Keptos dešros. Lenkiški pusryčiai. Bet viskas 23, 30 zlotų, yra 40 pizza, iš čia, čia tas pats, jo, pažiūrėsim, kas yra vietoj, meniu toks, ir tik grynais, bet mes turim eurų, ja, ką klausi, yra salotų ir yra alaus. Košės dar kažkas yra, dar kažkas desertai. Da, o tas piragiukas tai labai gerai atrodo, nemaguosiu. Nors skanu. Tai vat, viskas kainavo apie 40 eurų su kava ir alum. Brangiai, ne? Žiauriai brangiai šiandien. Bet jau čia dėl to, kad mes ne zlotais. Jo, tai mes biškai prasileidom ant valiutos, nes čia tik tai grynais galima. O zlotų neturėjom, o skaitėm eurais. Tai jie savo kursų tokiu neblogu paskaičiavo. Aš kiekvieną kartą, kai varau į Lenkiją, pasiemu zlotų ir visada juos visus parsivežu. Niekada neprireikia, tipo. Dabar buvo pirmas kartas, kai aš galvoju, visus kartus parsivežu. Nu, tipo, tikrai nesivešiu. Ir dabar jau nežinau, kiek kartų reikėjo grinų. Skanaus. Skanaus. Aš noriu eiti čia, nes tada mes paeitume, nu, porą valandų, let's be honest, ir tada leistume mes keltų į apačią.
O aš siūlau eiti iki ežero, iki kurio ir planavom eiti. Ir tada eiti tiesiog atgal visą kelią. Taip. Na, nežinau. Mano logika tokia, nes, nu, tai einam link ežero ir papasakojam logiką. Mes kiek dabar kilom? Apie 500 metrų. 500 tam kažkur. Jo. Tai, nu, statu. Nu, ta prasme, tikrai nerysi, ne tokio lygio, ne taip baisiai, bet ir vargina, ir ilgai trunka, ir visai tas lipimas į viršų. Tai į Kaspirovskį vyrą liptumėm dar tiek pat, bet per trumpesnį atstumą, kas reiškia, kad būtų daug stačiau, o kilimas būtų irgi apie 500 metrų. O iki ežero eit mum kiek reikės kilt? Tik 100 metrų. Tai pakilsim šitam 100 metrų per pusvalanduką, manau, nu gerai, gal 5 minutės nueisim iki ežero. Pamatysim gražių vaizdų ir tada keliausim atgal. Ir tikiuosi, kad spėsim grįžti dar nesutemus. Įgilė labai bijo tamsos šituose miškuose. Taip, aš nenoriu likti kalnuose, kai tamsu, o saulė leidžiasi, tai anksčiau. Turim šviesos, turim striukių, nieko neatsitiks. Štai ir ežeras. Gaila tik tai, kad saulė pasislėpė jau už to kalno. Dienos šviesoje atrodėt panašiai kaip Mors Kioko, man atrodo. Nu, kuo atsispindėt labai. Jo, dabar va matosi, kiek kalnai uždengia. Pasiekėm. Pasiekėm, galvojau, kad nepasieksim, tai dabar tik tai reikia namo kažkaip nusigauti. Galvojau, kad nepasieksim tik tai dėl laiko, kad sutems. O sutems, kaip matot, iš šešėlio ganėtinai greitai. Bet ne problema, ne? Ten ta kelias yra, viena pusė. Taip. Wow. Bet jaučiu, kad mes panašiai užlipom. Nes yra dar kalnas, nu, takas čia eina, tada ten, kur oranžiniai žmogeliukai, ten. Tai čia tu supranti, tipo, kai jie ten eina. Bet vat, į aną pusę, jeigu pasižiūrėsi į tą takiuką, kur ten haikin? Kaip ten nuseina? Palauk, tu čia kalbi apie... Ne, apie šitą. Nu, matau ir ten kažkokią proskiną, bet matai ten į aną pusę. Ai, ten. Jo. Aš net, kažkur eina. Aš net nesuprantu, per kur ten eina, nes ten atrodo, kad žiauru. Žiauru, ne? Žiauru, jo. Ate. Ten link Kasprovo viršūnės linkiai būtų. Ten? Nusėina, jo. Tai tu norėjai ten eiti? Ne, aš norėjau pro ten eiti, nes yra du keliai ten, jo. Ne du. Nu, einam ten, kur atėjom. Ir greičiau bus, nes tu labai bijai tamsos čia sulaukti. Taip? Nu, taip, aš nenoriu būti kalnose tamsoje. Man atrodo, šiai... visiškai pagrįsta ne baimė, bet sakyčiau baimė. Atsargumas. Dar toks va, pastebėjimas, čia kaip tie visi nukritę akmenys, būtų labai įdomu gyvai pamatyti, kad koks nu, aišku, iš saugios vietos, kaip atlūšta ir nukrenta. Nu, kad ir va ten va kažkur. Arba šitoje vietoje, bet jau kaip praėję. Nu, ką mes vėl pusiaukelį. Ar ne visai? Labai gražiai atrodo. Nu, pažiūrėkit tą trobelę. Nu, kaip cute. Šita irgi trobelė gera. Abi šitas. Jos tokios fainos, labai graži man šitą vietą. Labai norėjau jau ilgai čia apsilankyti. Ir labai norėjau visada pahaikinti rudenį kalnuose. Tai va, labai džiugas. Galai proga. Taip.
grįžom į savo šitą tašką, ane? Iš ten va atėjom, taip. O per čia pareisim. Per kur? Per va čia va. Gerai. Tiek ten valandą rodo. Bet atėjom, kadangi iš ten, tai renkamės kitą kelią. Eik tu savo, kaip gražu negaliu. Jo, žiauriai gražus vaizdas. Pasidarė visai slidu. Na, kaip, normalu, kad pasidarė. Nukrito rasa. Ir šitie visi purvai, akmenys, jie labai tokie slidus pasidarė. Tai vat, pavyzdžiui, kai lipi nuo laipto, gali netyčia ir paslyst. Nepaslysi? Ne. Gerai, lekiam iki mašinos, su tokiu vaizdu. Ir... Tokiu vaizdu, bet žiūrim, tai po kojom, o ne į vaizdą, nes slidu ir baisu. Gal pabandom šiandien į urbą. Į urbą, nu tai tavo reik, aš tavęs palauksiu. Bile. Varom į mašiną. Nu va, naudojam savo lemputes. Aišku, nesimato nieko. Ir mirga kaip. Nes be lempučių, tai jau būtų sunku, kad taip stačiai lipt. Dar pas valandukas. Gal sutiksim, kad briedi. Nu gerai. Šitie visi medukai, širpokai atrodo naktį. Nu, bet matosi, nešviest reikia, matosi miestas, žiburiai miesto. Tai šiaip fainai, bet va šitie vat pavieniai tokie kotai, tai kaip išsiubeko biškiai. Grįžom pagaliau į pradžią. Čia yra gyvūnų, meškų. Tai net parašyta, vengti tamsos, nepalikt pėdsakų, šiukšlę susirinkt, neprieit prie meškų, jei matai, nemėtyt maisto ir nepanikuot. Meškos nemedžioja žmonių, jos tik vaikšto aplink ramiai. Tai vat. Faina, gaila nepamatė. Ką tu skaitai? Skaitau, kodėl šunis uždrausti. Tai pasirodo todėl, kad čia yra daug laukinių gyvūnų. Ir net jeigu nu, taip, tas šuo išdresiruotas, neloja ir nepalieka po savęs jokių atliekų, bet vis vien jis tiesiog su savo egzistencija disturbina laukinius gyvūnus. Nu, vis tiek jisai savo kvapą turi kažkokį. Jo, ir ypatingai jeigu turi kažkokių gyvūniukų mažiukų tas gyvūnas, tai tada ypatingai... Skleidžia kvapą. Nu, ypatingai nori apginti savo vaikus ir tipo, gali sukelti pavojų ir tam šuniu ir kartu jį vedžiojantiems. Do not feed animals, flowers, berries, fruits. Gerai, varom iš čia. Taip įdomioji dalis, kada mum autobusas atgal. Vardanas 18 atvarėm, ne? Neįsivaizduoju. Man atrodo. 30 kažkoks. Tai tuoja, ne? Jo. Yeah.